Žalgirį ir Kauno atletą ir kitas paėgės LKL komandas. Ir štai dabar prieš lemiamas rungtynės traukas. O Šiaulių komanda sėkmingai išbaigė dar Birutis trečiojo jo asmeninė pražanga. Prasta žaidimo ritmas, tada pabardas renkasi kamuolius, iš karto siunčia juos į priekį, gražus perdavimas ir dėjimas iš viršaus. Pavyzdinė ir turbūt efektingiausia Žalgirio komandos atakos rezultatyvus perdavimas Lavrinovičiui ir dėjimas iš viršaus. Bei dabar jau